Sveiki, Aerobikos fiesta 2013 dalyviai. Kokią vietą jūsų gyvenime užima sportas? Mes nebėjome, jog mūsų nuomonė sutampa. Fitnesas – tai sveikata, gera nuotaika, tai jūsų gyvenimo būdas. Jums patinka efektingas tempas, uždegančios akys, jums patinka judėti. Jūs neįsivaizduojate savo gyvenimo be sporto. Todėl jūs ir esate čia, judesio, ritmo ir tik gerų emocijų šventėje, Aerobikos fiesta 2013. Čia neegzistuoja amžiaus ar lyties cenzas. Treniruočių metu bus dovanojama sveika širdis, stiprus kūnas bei šviesus protas. Išdrįs atsiimti savo prizus. Šiuo metu čia ant scenos stovime mes, čia šventės vedėjai, tai mano kolega Rokas. Ir Tomis. O štai čia, už mane stovi, čia šventės organizatoriai. Tai sporto įsigalimo klubo Šaulė narės. Sporto ir sveikatingumo klubo Šaulė narės sveikina visus Aerobikos fiestos dalyvius ir dovanoja savo pirmąjį pasirodymą. Eime šokti, judėkime kartu. Vadovė Jutena Vitkauskienė.
prezentacinis.